artimiausi jūsų kaip inkubatoriaus vadovo ir kaip tapytojo planai? Na, šiais metais kaip menininkas dalyvau plenerose Gruzijoje, paskui Rusijoje, Lietuvoje. Ir tai patiko, nes tai yra įdomus iššūkis, reiškia, dalyvauti, reiškia, pačiam kažką tai per kažkokį tai ribotą laiką sukurti kažkokius tai kūrinius, uždavinius. Ir planuoju ateityje dalyvauti tokiuose projektuose. Taip pat ir pas Užupį organizuoti toliau plenerą. Tikiuosi, kad jisai bus sėkmingesnis kuo toliau tuo. Aiškia, kaip ir iki šiol, aiškia, jisai kiekvienais metais vis įdomesnis buvo. Planuojam išleisti katalogą už plenerų. Na, tokie pagrindiniai